Paklausykime, ką apie baletą pasakoja Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro baleto direktorė, baleto pedagogė Rūta Railaitė Butvelienė. Apie baletą ir žmogaus fizinės galimybės. Man atrodo, kad baletas buvo kuriamas ant žmogaus fizinių galimybių. Nebuvo išrastas kažkas, o būtent tiek, kiek žmogaus fizinės galimybės sugeba. Apie tai, kuo baletas skiriasi nuo sporto. Vieną dalyką tik pasakysiu, pasiginčysiu, kas dėl sporto. Taip, sportas, bet mes galbūt nenaudojam tiek daug dopingo, kiek naudoja sportininkai, tam, kad pasiekti rezultatų. Mes nesiekiam rezultatų tam, kad, aišku, gerai pakelt ant koją ir pasisukti, bet tai turi būti kažkokia meno riba, kur turi jaudinti vis tik tai žiūrovą, o ne vien tik tai sportas. Būtinai baletas tai yra emocijos, taip. Apie klasikinio baleto judesius ir metodologiją. Visi klasikiniai judesiai yra susisteminti, turi griežtą sistemą ir turi taip pat griežtą metodologiją. Jų galbūt yra daugiau virš 300, turi savo pavadinimus ir yra griežtai atliekami. Visi klasikiniai judesiai skirstomi į šeimas ir į grupės. Ir vieni yra, vadinasi, parteriniai, kurie atliekami ant žemės, kiti jau truputį kojos pradedamos kelti ir tada šokinėjama ir centre, žodžiu, tai yra visa sistema, kur kalbama vien tik tai prancūzų kalba ir tie judesiai, jų judesių kalba yra atkeliavusi į 16 amžiaus. Apie tai, kuo baletas skiriasi nuo paprasto šokio. Klasikinis baletas yra rėmuose ir galbūt tas yra šarmas, kai baleto artistas atlikdamas griežtai jam paskirtus judesius sugeba įdėti savo sielos dalelę ir tie judesiai kažkaip praskamba kitaip. To ir skiriasi nuo paprasto šokio, todėl kad paprastas šokis tai yra improvizacija. Tai va tas ir yra, kaip sakant, meno galia, kad ne tuščiai ir ne plikai atliekami judesiai, o yra suteikia jiems gyvybės ir visiškai kito skonio, sakykime. Apie klasikinio baleto sudedamąsias dalis. Į klasikinio šokio savoką įeina kelios grupės šokių. Tai aišku, klasikinis baletas jau kaip pagrindas yra duetinis šokis, yra charakterinis šokis, yra pantomima ir klasikinio šokio, sakykime, kažkokie intarpai, tai būna ir kordebaleto šokimai ir solistai. Solistai dažniausiai šoka būtent duetinį šokį, kuris yra, aišku, baleto kulminacija ir pats sudėtingiausias ir būna pats jau toks įspūdingiausias šokis balete. Toliau eina kordebaleto šokiai, yra charakteriniai, kur atsispindi įvairių tautų liaudies šokiai, bet irgi turi savo stilistiką, irgi turi tam tikrus rėmus ir irgi savo metodologiją. Pantomima dažniausiai atpasakoja siužetą ar kažkokius tai turinio įmandrybės, be kurios irgi klasikinis baletas negali išsiversti. Tokie sudedamos dalys įeina į klasikinį baletą. Apie tai, koks klasikinis baletas buvo prieš 100 metų. Anksčiau, kadangi nebuvo, aš kalbu apie caro laikus, nebūdavo kino teatrų ir žmonėms vienintelis būdavo laisvalaikio praleidimas eiti į teatrą. Už tai baletai, ypatingai klasikiniai, tada ir buvo klasikiniai tik tai, būdavo kuriami 4 veiksmai arba 5. Mesgi turėjom dar net savo pirmą Miegančioji gražuolė pirmoji. Pas mus buvo taip: prologas, 3 veiksmai ir epilogas. Tai yra 5 dalių spektaklis, kuris prasidėdavo 7:30, baigdavosi kažkur po 11 valandos. Bet tai būdavo visa seka tų pantomimos, charakterinių šokių. Ir aišku, paskutinis veiksmas tai būdavo pats įdomiausias, todėl kad ten jau susirinkdavo, aš kalbu apie caro laikus, visa išsimiegojusi grietinėlė, jinai ateidavo į paskutinį veiksmą, jau pasižiūrėti, nes tada artistai parodydavo savo virtuoziškumą jau pačiam paskutiniam ir, aišku, pats būdavo gražiausias tas veiksmas.
Tai vat prašau, reiškia, 4 veiksmus reikia laukti, kol iki 5 jau ateini ir pats gražiausias veiksmas tas būdavo. Apie tai, kodėl baletas Miegančioji gražuolė vadinamas baleto enciklopedija. Džordžas Balančinas, vienas garsiausių Amerikos choreografų, yra pasakęs, kad Miegančioji gražuolė tai yra baleto enciklopedija. Ja žiūrint, jinai vat būtent turėdavo tuos 5 veiksmus. Joje matosi visa struktūra baleto trupės, kadangi šoka nuo pat mažiausio iki pat, sakykime, mimansas, paskui kordebaletas, paskui korifėjos, paskui solistės, kol daina iki vedančiųjų artistų. Ir taip pat užimti mokyklos vaikai, irgi įvairaus amžiaus, kur matosi, kaip auga būsimieji baleto artistai, kurie ateis į teatrą. Tai va čia kaip yra abėcėlė. Irgi taip, tas visas baleto choreografija pastatyta iš pat pradžių labai paprastai, labai kaip ir netgi ta leksika yra tokia kukli, kur paskui vis auga, didėja, kol galų gale paskutiniam veiksme, kaip sakiau, yra šokio ferija ir džiaugsmas, apoteozė. Apie tai, koks baletas bus po 100 metų. Vieni kritikai dar 20 amžiaus pradžioj yra parašę, kad jau balete yra viskas išrasta. Jau čia nebereikia nieko išradinėti, jau yra viršūnė. Bet pažiūrėkit, praėjo 100 metų ir mes, atrodo, tas mūsų baletas auga ir aš dabar pagalvoju, o dar po 100 metų. Įdomu, ką baletas sugebėtų padaryti dar po 100 metų. Sužinojome, kuo baletas skiriasi nuo paprasto šokio. Koks klasikinis baletas buvo prieš 100 metų. Kodėl baletas Miegančioji gražuolė vadinamas baleto enciklopedija.